ama bu senin. Hadi isim Aslında. ikilisi Ersin Trumaysa video. Ersin Fekinesi Dimisler Altavu. Ersin Sveçya. Kırkırırsa Dost. Baygi. Ye ye. Altavu Karosas. 3 5 3. Gerai, dabar gal pradėkime battle. Jo, varome battle. Aš dar jums neparodžiau, kas čia yra. Čia yra paprasčiausiai Robocraftas ir varome mes battle. Na, aš tai jau laukiu, kol prasidės žaidimas ir laukiu, kol prasidės žaidimas. Jau tau prasidėjo? Jo? Ne. Man dar Roma, matau tave. Jo, me, kaip matote, yra Vaigis 1-2, 1-1. Kaip matote, yra Marcikauskas X2. Jo. Ir tuoj prasidės žaidimas. Jau mane teleportino ir mes greit pradėsim. Daryti kovą. Kaip matote, čia. Gerai, Marcikauskas susitinkam tavai. Aha. Tave te teleportino? Taip. Tave teleportino? Jo. Man irgi. Kur tu esi? Tuoj atsivešiu. Va, matau, matau. Vaigis 1-1-2, kai matote, jis žalias. Nes jis yra mano platinse. Šiaip pakviečiau ir dabar, kai matote, šitas mašinas neįmanoma suvaldyti. Nes aš tiesiu daug trusterių užsidėjęs. Matot, aš taip pat prisijungiu. Matot, yra mano draugelis Marcikauskas. Taip pat žalias ir jo. Tau nestriginėja Marti? Mane. O, gerai, baigiam pagai ir važiuojame į kovą. Na, mano šitas dėžė yra dėžė, kurio aš kovosiu. Ten jau yra mano draugelis, kuris žymiai už mane galingesnis. Ir mes varome. O ne snaipas, snaipas, saugokis snaipo. Viskas nukalė mane, kaip matėte. Dabar žiūrėsime. Kaip matote, čia yra snaipas. Opa, pakliuvau. Kaip matome. Man šakės. Kaip matome, čia Vaigis. Bam, viskas nebėra. Tai gerai, tada varom vėl iš geimo ir varysime vėl į kovą. Na taip. Kitas video bus Robocrafto tutorialas, nes nemanau, ar jūs jau viską suprantat. Tai jo, dabar spaudžiam EB Vaigį ir varom. Jo. EB. Robocraftą galite atsisiųsti per Steamą. Jo, nesunkiai, greitai, patikimai ir taip yra. Ir dar patariu jums Team Fortress atsisiųsti per Steamą, nes jisai taipogi geras žaidimas. Ir kaip matome, pats paskutinis Vaigis. Pasitai pirmo tik tais. Žemės gal laimėsim. Nors ne. Gal, gal. Oi. Gerai. Tuoj prasidės žaidimas. Ir taip pat nepamirškit mūsų laikinti, žiūrėti, subscribinti, komentuoti ir viską tam daryti tik jav. Jo, ir tai daryti jo. Vienu metu, nes jeigu nedarysite vienu metu, tada ne, jūs darysite ne vienu metu. Jeigu padarysite vienu metu, tai jūs padarysite vienu metu, jo. Labai teisingai pasakyti. Jep. Gerai, varo. Aš, gerai, kaip matot, nesuvaldau savo šuduko. Vėl atsistokime, bandykime. Vai, varyk. Kaip matome. Mes varom pas Vaigį, kai matai Vaigį, mes čia truputį skraidom. Jo, čia. Teleportinu, lagas, nieko gero. Vaigį padėk. Jis tam kaip koks, ką žinau, vartus. Aš bandysim jį pakelti. Vai, stop. Aš brindengsim. Variklininkam. Jo, žiūrė, man. O, jie. Jie, matai, kokie mano skilai. Žinau, šumuolis. Atsargiai! Eik, nepataikau. Viskas, man viskas.
Jo, tik prisijungi ir nebėra. Tave nušovė Martin. Ne, ir aš. Man netgi, man dabar yra. Oik tu sauje, čiūvai, yra. Gerai, dabar mes turime tik tais du ratus. Bet gerai, kad nors trusterių turim. Ir jo. Mumis šaudo. Biški trusterių. Pa... Mes skraidom tiesiog. Čia galėtų tikti tada, na, I can fly, nes mes dabar skraidom. I can fly. I can touch the sky. Gerai, mes dabar, mes toj mirsim. Matai mane? Gerai, man trys. Mačiau. Gerai, nu, žiūrim, galingas mums nugalėjo, aišku. Kuris apsivertė ir... Mane kaip vis ar nušovė, pat pirmą. Gerai, aš jau varau į mūsų vietą, kur statyti mūsų robotą. Gerai. Mes buvom sunaikinti ir gavom 41 monetą. Ir šiaip aš dar... Aš vis nieko nenau, gal. Ir šiaip dar visus sveikinu su... Šventom kalėdom! Ir dar didesnės šventė, tai atostogom. Jo, jeigu jums yra atostogos, jis turi džiugauti. Jo. Jo. Nes atostogos yra geriausias metas atsipalaiduoti ir kelti daugiau video. Jo, pačilin. Jo. Na gerai, varau į battle. Aš irgi. Jeigu jums šitas video patiko, tai spauskite like. Kaip matome, yra vienas teamas, kuris galingas. Komentuokit, teigiamai komentuokit. Neigiamų komentarų nelaukiam. Laukiam, tik teigiamų. Neigiamų. Ai, pasigirdu, teigiamų. Teigiamų. Jo, teigiamų tai laukiam. Labai norime turėti fanų, o neigiamų jo. Tikrai nelaukime. Tai vaigiau atspausdino. Ne, jau vidur klausimą. Gerai, aš tada varau su čiūvais. Jau ką vaigi atvaryk. Jo, atvarysiu. Jeigu išliksi gyvas, aš. Ai, žinai. Gal. Nu kas per čiūvas? Įsitrenkiu čiūvą ir padariau saltoną atbalinį. O kur mano ratai? Aš du jų ratai. Vartė. Nu. Kiek tu liko, nu, dar laiko filmuoti? Man dar dvi minutės. Man irgi dvi. Gerai, dabar aš varau, nes aš lygtais neužsidėjau dviejų ratų. Dabar aš visą laiką varysiu su tibu su dviejais ratais. Gerai, mes feilinam. Vaigis gali nefeilina. Hero bonus. Aš dar net ir neportavo. Suprantu. Na jau, paskutinį, man atrodo, šį kovą bus šitam epizode. Mano epizode pirmam. Labą kraftą. O taip, tai jau bendrai yra, man atrodo, ketvirtas. Žiūrėkit mano kanalą, LTU, karotas, 353. Na, žiūrėkit, matos karos video, jeigu jums patinka ta žaidimą, jeigu nepatinka, tai suprantu. Na, nesulaukia daug susidomėjimų, tai bet yra tikrai neblogas žaidimas. Reikia į jis įsijauti. Jo. Pasakyti lošio. Jo, tai patarčiau jums ir galošti, nes jo. Iš tikrųjų, jeigu jūs žaisite, pamatysite, kad tai geras games. Jo, reikia tiesiog išmokti žaisti ir jūs bus geras. Tai man jau reikėtų atsveikinti pagal viską. Man irgi. Na, tai linkime mes su Martinu jums daug gražių švenčių, dovanų, ko jūs aš kažinu. Ir turim atsisveikinti. Tai jo, gero. Tai su jim... Tai gerai, su jumis buvo Demister LTU ir... Ir... Ir buvo LTU Karotas 353. Jo, laikinkite, subscribinkite, komentuokite ir darykite viską vienu metu ir iki kito susitikimo. Davai. Davai.